2021 visam Jurbarko kraštui prasidėjo svarbia žinia. Šiemet Veliuona paskelbta Lietuvos mažąją kultūros sostinę. Ta proga miestelio bendruomenė, seniūnija, kultūros įstaigos ir partneriai ruošiasi įgyvendinti daugybę įsimintinų iniciatyvų ir renginių, kuriuose dalyvauti bus kviečiami viso rajono gyventojai ir svečiai. Dėl karantino ir judėjimo ribojimų pirmieji renginiai kol kas vyks interneto erdvėje. Sausio 6 dieną inscenizuotoje eisenoje trys karaliai Veliuonai perdavė Lietuvos mažosios kultūros sostinės vardą, kuriuo 2020 metais džiaugėsi Skaudvilės miestelis. 2021 Veliuonai išskirtiniai dėl atmintinų datų bei garbingų jubiliejų. Prieš 730 metų, 1291 metais, rašytiniuose šaltiniuose pirmą kartą paminėta čia stovėjusi Junikėtos pilis. Vėliau 14 amžiaus pradžioje vietovė minima Veliuonos vardu. Manoma, kad gindamas Veliuoną prieš 680 metų, 1341 čia žuvo kunigaikštis Gediminas. Vytauto didžiojo įkurta Veliuonos švenčiausios mergelės Marijos ėmimų į dangų bažnyčia šiemet mini įspūdingą 600 metų jubiliejų. Prieš 520 metų 1501 Veliuonai suteikta savivalda Magdeburgo teisės. Veliuonai suteiktų Lietuvos mažosios kultūros sostinės vardu ypatingai džiaugiasi miestelio bendruomenė ir kultūros centro darbuotojai. Kasmet Veliuonoje organizuojami tradiciniai renginiai šiemet bus dar įsimintinesni, o perėmus Lietuvos mažosios kultūros sostinės vardą suplanuota ir ne viena nauja iniciatyva. Pasak Veliuonos kultūros centro direktorės Violetos Grabauskinės, koordinuojančios Veliuona mažoji Lietuvos kultūros sostinė programą, veliuoniečiai ir šio krašto mylėtojai bus pakviesti mėgautis gausia kultūrinių renginių įvairovę. Sausio 6-ąją trys karaliai atnešė džiugę žinę. Veliuona tapo 2021 metų mažąją kultūros sostinę Tauragės apskrityje. 600 metų jubiliejų švenčianti Veliuonos švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia Birželio 6 dieną pakvies į devintinių mišes, kurių metu planuojamos Veliuonos bažnyčios bokšto laikrodžio atidengimas, koplyčios pašventinimas. Rugpjūčio 15 dieną įvyks parapijai patys svarbiausi švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų žolinių atlaidai, kurių metu bus paminėtas bažnyčios jubiliejus. Buvusius veliuoniškius rugpjūtį pakviesime į kraštiečių sueigą, o lapkritį Jurbarko rajono savivaldybės viešosios bibliotekos Veliuonos filialas organizuos kraštotyros konferenciją. Rugsėjį vyks didžiausias rajone literatūrinis renginys Veliuonos novelė. Naujovė Veliuonoje kovo mėnesį vyksiantis teatrų mėno Veliuonos rampa ir jis džiugins įsilgusios teatro. Birželio mėnesį šurmuliuos 18-asis tradicinio matų, muzikavimo ir liaudiškų šokių festivalis Veliuonos kadrilis bei inscenizuota veliuoniečių lietuvių veselėje pagal Antano ir Jono Juškų svodbinę rėdą. Liepos 10 dieną kviesime į miestelio šventę ir kartu švesime 520-ąjį Veliuonos miestelių jubiliejų. Labai džiaugiamės, kad iniciatyvą švesti Veliuonoje atsiuntė Lietuvai pagražinti draugijos pirmininkas Juozas Dingelis. Liepos 6-ąjį savo 100-ąjį metų veiklos sukaktį būtent Veliuonoje ir paminės 1921 metais balandžio 27 dieną įkurtos draugijos jubiliejų. Kauno kanauninko rašytojo Juozo Tumo Vaižganto vadovaujama draugija atliko didžiulį darbą steigiant skyrius visoje šalyje, telkiant visuomenę, keliant tautos dvasę, ugdant pilietiškumą ir patriotizmą. Draugijos skyrius veikia ir Veliuonoje.
Šiemet Seimas paskelbė Lietuvai pagražinti draugijos metus. Paskutiniais kiekvieno mėnesio penktadieniais į naująją bohemišką svetainę pakvies vyresniųjų veleniškių prisiminimus kutenantis, o jaunimui smalsumą keliantis istorinis Velionos personažas – panelį mokytoją, kurios kuklioje, bet itin elegantiškoje svetainėje lankysis ne vienas žymus Lietuvos žmogus. Svetainėje žiūrovų lauks daugybė netikėtumų. Vizualiojo meno mėgėjai rinksis į tapybos plenerų ciklą, nes praėjusiais metais tapytojus sukvietęs pleneras Veliona takai, kuriais vaikščiojo Antanas ir Jonas Juškos, netalpino visų norinčių dalyvauti ir praėjo su didžiuliu pasisekimu. Gruodžio mėnesį visus metus vainikuos nuotaikingas ir teatralizuotas mažosios kultūros sostinės uždarimas, į kurį atvyks istorinės Veliuonos krašto asmenybės. Gal net ir pats Vytautas Didysis su žmona Ona Vytautienė užsuks. Paslapčių ir intrigų numatyta gausiai. Ir tai dar ne viskas. Startuojama su kol kas dar tuščia kišene. Tačiau jau pateikta nemažai projektų Lietuvos kultūros tarybai, VVG Nemunas, kurie turėtų atnešti dalį reikiamų lėšų. Kitos dalies laukiame iš Jurbarko rajono savivaldybės tarybos, kuri svarstydama 21 metų rajono biudžetą tikime skirs dosnę sumą. Nes miestelis tapti Lietuvos mažąją kultūros sostinę gali tik vieną kartą. Ir tai yra vienintelė unikali proga mažinti kultūrinę atskirtį ir pačiais gardžiausiais kultūros desertais pamaloninti Veliuonos žmonės, o turistus palikti nenumaldomą troškimą dar ne kartą aplankyti mūsų kraštą. Visą išsamią programą rasite socialinio tinklapio Facebook Veliuonos kultūros centro paskyroje ir internetinėme puslapyje. Iki pasimatymo mūsų gražiojoje Veliuonoje.